Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Kaip visada skubu atsakyti į jūsų klausimus ir šiandien turiu gavusi dar vieną jūsų klausimą. Ką daryti, jeigu jūs neturite galimybės įvykdyti teismo sprendimą ir sumokėti jums priteistą skolos arba baudos sumą? Jeigu jūsų finansinė padėtis neleidžia pilnai įvykdyti teismo sprendimą ir sumokėti visą jums priteistą sumą, tai jūs turite teisę kreiptis į teismą su prašymu išdėstyti teismo sprendimo vykdymą dalimis ir prašyti teismo, kad leistų jums priteistą sumą mokėti dalimis, pateikiant teismui jūsų mokėjimo grafiką, kuriuo jūs galėtumėte įvykdyti teismo sprendimą. Žinoma, toks prašymas turėtų būti pagristas ir teismui turėtų būti pateikti dokumentai apie jūsų finansinę padėtį, tai yra apie jūsų turimą turtą, apie gaunamas pajamas, apie kitus įsiskolinimus, apie išlaikytinius ir panašiai. Ir teismas, gavęs jūsų prašymą, jį arba patenkins arba ne, arba patenkins tik iš dalies. Taigi, jeigu turite teismo sprendimą, kuriuo jums yra priteista mokėti tam tikrą sumą ir jūsų finansinė padėtis neleidžia jums visą sumą sumokėti iš karto, tai tam, kad nebūtų pradėtas priverstinis skolos išieškojimas pas antstolį, tai pirmiausia kreipkitės į teismą ir prašykite teismo sprendimo vykdymą išdėstyti jums dalimis. Jeigu reikėtų pagalbos rengiant tokį prašymą teismui, tai susisiekti su manimi galite elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt ir aš mielai jums padėsiu. Jeigu turite kitų klausimų man, tai pasikonsultuoti su manimi galite labai paprastai, tiesiog nuotoliniu būdu, pateikdami užklausą mano internetinėje svetainėje teisinekonsultacija.lt ir netrukus gausite mano atsakymą. Ačiū visiems, kas žiūrite, kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą, kad gautumėte dar daugiau informacijos iš manęs. Na, o šiandien aš atsisveikinu, pažadu dar daugiau video teisinių konsultacijų jums ir iki.